Labas vakaras, Sini televizijos eteryje metas žinioms. Šiandienos naujienas parengė mūsų žinių tarnyba. Kviečiu žiūrėti. Auksinio tualeto statytojai pasirašė naują sutartį su Kauno savivaldybe. Vaikų teisių tarnybos paslaptys, skrydis į karjeros aukštumas per įtakingą uošvį. Seimas nepatvirtino LRT išvadų, bet nusintė jas iš naujo svarsyti tiesiai vilkui į nasrus, pačiam Karbauskiui. Ką Kauno kliniko operacinėje veikia inžinieriai? Vairuotojai šalies keliuose šį rytį turėjo manevruoti tarp NATO tankų. Pats groju, pats ir dainuoju. Tokių taisyklių laikosi Kauno savivaldybė. Auksinio tualeto statytojas Romaldas Rabačius, vadovaujantis viešųjų pirkimo komisijai, išsirinko bendrovę, tvarkysiančią Kaune esantį šeštąjį fortą. Konkursą laimėjo bendrovė, kurios vienas iš savininkų yra pats Rabačius. Viskas teisėta, atšauna tos pačios administracijos vienas iš vadovų, ponas Romaldas. Labą dieną, pakalbėti jūs noriu. Aš nenoriu. Kodėl? Mes turim jums klausimų. Aš nesiruošiu atsakinėti jums klausimų. O kodėl jūs nesiruošit, jūs esat viešas asmuo? Tai klauskite apie mano darbą savivaldybėje. Mes klausim apie jūsų darbą savivaldybėje. Kauno savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Romaldas Rabačius labai nepageidauja viešumos. Viešųjų pirkimų komisijai vadovaujantis socialdemokratas nereikia abejoti. Tikrai grojo ne antruoju smuiku. Kai konkursą sutvarkyti visuomenės poreikiams šeštąjį fortą laimėjo jo brolis ir jam priklausanti bendrovė Virmalda. Tiesa, pats Romaldas, kaip ir dera, nuo balsavimo rengant nugalėtoje nusišalino. Kodėl? Kad viskas būtų skaidru, sako aukštas pareigas užimantis valdininkas. Daugiausia mes remiamės mažiausią kainą. Dėl to, kad mes taupom valstybės pinigus. O kas dar yra svarbu? Viešuose pirkimuose terminai, galbūt dar kažkas kas? Skaidrumas. Rabačiaus bendrovė Virmalda laimėjo konkursą, kurio vertė beveik 700 tūkstančių eurų. Suma nėra įspūdinga, tačiau akivaizdu, kad Kaune vyksta didžiulės statybos. O parenkant statybų vykdytojus, savo svarų žodį tarė ir viešųjų pirkimų komisija. Ar gali viešuosiuose pirkimuose dalyvauti įmonė, kurioje turto turi viešiesiems pirkimams vadovaujantis asmuo? Postą paliekantis savivaldybės administracijos vadovas situaciją vertina teisiškai legalia, tačiau abejotinai morale. Buvo 4 pretendentai, visi atitiko konkurso sąlygas ir mažiausia kaina iš tų visų 4 ir greičiausią terminą pasiūlė Virmalda. Viešųjų pirkimų skyrius, kuris būtent ir atlieka šitus pirkimus, mato, kas dalyvauja ir net ir nebejoju, kad žino, kad akcijų šioje įmonėje turi ir Romaldas Rabačius, bet jisai tas savo yra deklaravęs sistemoje. Viskas yra, na, kaip čia pasakyti, skaidru, jisai deklaruoja, kad tenais veiklos nevykdo ir į veiklą nesikiša. Tai šioje vietoje net ir formalios priežasties, dėl kurios galėtume atmesti, teisiškai neturim. Jūs pats, turėdamas statybų bendrovę, dalyvautumėte tokiam konkursui? Ne. Romaldas Rabačius išgarsino Kauną, dalyvaudamas statant garsųjį auksinį tualetą. Už 17 kvadratinių metrų užimantį jūrinį konteinerį pastatęs vos ne už 500 000 litų. Tą kartą į kaltinamųjų suolą sėdo 12, bet po 2 metų bylinėjimosi 7 buvo išteisinti. Tarp jų ir aukščiausias pareigas tuo metu savivaldybėje ėjęs Rabačius. Dar po 2 metų buvo išteisinti ir likę kaltinamieji. Iš paprastos specialistės tiesiai į vadovo kėdę. Tokią stulbinančią karjerą pavyko padaryti šiuo metu vienos iš svarbiausių įstaigų Lietuvoje vadovai valstybinės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktoriai Alinai Jakavoniniai. Šauti lyg raketai į karjeros aukštumas svajojame kiekvienas, tačiau įgyvendinti svajonį, pripažinkite, yra lengviau, kai valdžios vadeles tvirtai laiko tavo uošvis. Vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos vadovė 34 Alinai Jakavoniniai karjeros šuolių galėtų pavydėti kiekvienas. 2007-aisiais baigusi tuo metį Vilniaus pedagoginį universitetą, jaunoji mokytoja įsidarbina Vilniaus savivaldybėje vaiko teisų apsaugos skyriaus specialiste.
2013-aisiais jau įgyjusi teisininko magistrą, jaunoji specialistė išsyk atsisėda ant dviejų kėdžių. Tampa vaiko teisų apsaugos ir pagalbos skyriaus vedėja ir kartu tarnybos įstaigos direktoriaus pavaduotoja. Tiesa, į aukštas pareigas patenkama be konkurso, pridedant stebuklingą žodį laikinoji, o tam konkurso esą nereikia. 2013 metais keletą mėnesių ėjo skyriaus vedėjos pareigas. Tuomet 13 metų birželio 12 dieną tapo laikinąją pavaduotoją tarnybos. Ir 2013 metų rugsėjo 2 dieną buvo perkelta į pavaduotas. Direktorė tuometinė Odeta Tarvidienė ją paskyrė direktorius pavaduotoją. Vienas iš reikalavimų, kurie keliami vaiko teisų apsaugos tarnybos direktoriaus pareigybei, reikia būti įgyjusiam finansų valdymo ir strateginio planavimo patirties. Pasirodo, kad skaičiuoti ir strateguoti ponia Jakavonienė išmoko dirbdama vaiko teisų apsaugos ir pagalbos skyriaus vedėja ir direktoriaus pavaduotoja. Nors, norint patekti į šias pareigas, tokios patirties reikalaujama iš anksto. Kaip prieš tai ėjo skyriaus vedėjo pareigas toje pačioje tarnyboje? Konkurse lyg tyčia dalyvavo tik vienas kandidatas. Pirmasis konkursas neįvyko, jame Alina Jakavonienė nedalyvavo, neįvyko, nes niekas nenorėjo dalyvauti. Ir buvo paskelbtas antrasis konkursas ir antrajame konkurse dalyvavo Alina Jakavonienė ir kitas kandidatas. Lyg sviestų patepta, gal ir nebūtų patepta, jeigu nebūtų to sviesto. Alina Jakavonienė, buvusio ilgamečio Seimo nario, ne vieną partiją pakeitusio, bet iki 2015 parlamentaro mandatą turėjusio Darbo partijos atstovo Gedimino Jakavonio vienintelė marti. Lyg tyčia, tais pačiais metais, kai jaunoji Jakavonienė tapo direktore, konkursą organizavusiai socialinės apsaugos ir darbo ministerijai vadovavo taip pat Darbo partijos deleguota ministrė Algimanta Pabedinskienė. Kai pamatai, kokiom sąlygom buvo paskirta dabartinė vaiko teisių tarnybos ir įvaikinimo vadovė, akivaizdu, kad jai ta vieta buvo specialiai sukurta, jai buvo parengti specialūs reikalavimai. Jinai vienintelė žinojo, kokius išsimokslinimus, pažymas ir tobulinimus jis atlikti, kad jinai galėtų laimėti tą konkursą. Kitaip tariant, konkursas buvo fiktyvus. Tai fiktyviai priėmus tokią vadovę, natūralu, kad prie jos pavaldiniai lygiai taip pat fiktyviai priminėjo ir kitus darbuotojus. Geriausias pavyzdys garsus nacis Teodoras Izmailovas Kaune. Man vadovė aiškina, kad jų kadrų skyrius nieko neturėjo, jokių duomenų, negalėjo nieko pasižiūrėti, negalėjo nieko patikrinti. Tai yra akivaizdus melas, nes bet kuris moksleivis, surinkęs priėmimo dieną Teodoro Izmailovo pavardę į Google, pamatytų antras įrašas nuo viršaus apie jo teistumą. Taip kaip paskirta vaiko teisių tarnybos vadovė per protekcijas, lygiai taip pat visoje toje piramidėje priiminėjami ir kiti darbuotojai. Alina Jakavonienė paaiškinti, kaip jai pavyko padaryti stulbinančią karjerą, nepanoro. Valstybinės įstaigos vadovė, išgirdusi klausimus, per atstovę perdavė, kad juos neatsakys. Akis už akį, taip galima būtų pavadinti Seime vykstančią kovą dėl to, ar verta imtis tyrimo situacijai žemės ūkyje išsiaiškinti nuo pat nepriklausomybės atkūrimo 1991 metais. Iš pradžių tokį tyrimą inicijavę konservatoriai dabar jau traukėsi, o anksčiau jam priešinėsi valstiečiai jau palaiko tokį planą. Konservatoriai nebenori, kad Seimas aiškintųsi, kaip buvo pertvarkomas žemės ūkis per pastaruosius dešimtmečius ir mano, kad valdantieji to siekia norėdami užsukti politikavimą iki pat kitais metais vyksiančių prezidento rinkimų. Na, gal dėl objektyvumo kur nors šmėkštelis ir agrokoncerno pavadinimas, kad sudaryti kokį nors objektyvumo įspūdį. Bet aš manau, kad ten, kur yra klausimai įvardinti kaltus asmenys, čia tikrai tarp kaltųjų mes nematysim agrokoncerno savininkų ar kitų dabartiniai valdančiai koalicijai priklausančių politikų. Vienas iš agrokoncerno įkūrėjų valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis užsimojęs išsiaiškinti, kaip ir kokiomis aplinkybėmis nuo pat nepriklausomybės atkūrimo laikų buvo iš vienos vietos į kitą kilnojami žemės sklypai, kam tai buvo paranku ir kas tokiomis įstatymų pataisomis pasinaudojo. Ilgą laiką vis
tebekartojama ta pati mantra, kad neva valstiečių žaliųjų sąjunga nenorėjo to tyrimo. Mes norėjome, bet atitinkamai opozicija, kuri labai gerai supranta, kad tuos klausimus keliant ausis lys ne mūsų, o opozicijos, kuri priiminėjo visą eilę įstatymų ir viskas prasideda nuo žemės kilojimo, kada kas iš tikrųjų daugeliu gyventojų iki šiandien nesuprantama, kas ir kodėl tai darė. Tai visus tos dalykus išaiškinsim ir atitinkamai bus galima pabaigti tą istoriją apie tai, kad neva valstiečiai ir Karbauskis nenori tyrimo. Mes labai norim tyrimo ir jis įvyks, manau. Jei iš tikrųjų būtų sudaryta speciali komisija situacijai žemės ūkiui išsiaiškinti, neabejotinai jai tektų liūdyti ir dabartiniams, ir jo buvusiems Seimo nariams, daugybei buvusių ministrų ir vyriausybės vadovų. Beveik metus trukęs tyrimas dėl LRT finansinės veiklos baigėsi valdančiųjų pralaimėjimu. Truko 2 balsų, kad būtų uždegta žalia šviesa pertvarkyti LRT valdymą. Tiesa, šį pralaimėjimą bent jau valstiečiai laiko atokvėpiu, nes LRT tyrimo medžiaga jau paskirta iš naujo svarsyti Karbauskio kultūros komitetui. Mūsų nebuvo kažkur tai 12 ar kitai žmonių. Opozicijai užteko balsų sustabdyti procesą. Grįžo klausimas į kultūros komitetą. Mes apsvarstysime ir grįš vėl į posėdį ir bus priimtas sprendimas. Bet aš noriu pasakyti vieną, kad šita išvada komisijos yra nebūtina tam, kad atsirastų įstatymo projektas LRT, kuris parodys, kad visas tas informacinis srautas, kuris nukreiptas šiandien, bandant sakyti, kad valstiečiai nori politizuoti, parodys, kad atviršiai mes kaip tik tai norim depolitizuoti, nes sumažės mūsų bus siūlymas mažinti Seimo ir prezidentūros skiriamų tarybos narių skaičių nuo 4 iki 2. Tai yra iki 1/3, 2/3 dabar. Tai aš įdomu, norėčiau išgirsti opozicijos ir kitų kolegų komentarus, kaip jie komentuos tai, kada jie sako vieną, o mes ruošiamės daryti visai kitą. Seimo senbuvis konservatorius Andrius Kubilius pergudravo valdančiųjų daugumą, pasiūlęs pagal Seimo statutą perduoti LRT komisijos išvadą svarstyti Ramūno Karbauskio vadovaujamam komitetui. Nu, iš esmės jis atidėtas, bet tai rodo, kad Seime nėra pakankamos daugumos tam, kad tokias visiškai neprotingas ir nedemokratinės išvadas būtų taip paprasta patvirtinti. Bet, pone Kubiliau, dalis jūsų frakcijos, kai buvo sudarinėjama komisija LRT reikų įtirti, balsavo už? Tai Gabrielius Landsbergis tas iš tribūnos pasakė, jis pats balsavo už, bet tai, kas dabar yra pateikta, yra iš tikrųjų labai ryškiai kesinamas į konstitucinę vertybę, į LRT nepriklausomumą. Ar pavyks valstiečių lyderiui Ramūnui Karbauskiui ir jį remiantiems valdantiesiems pertvarkyti nacionalinio transliuotojo valdymą, turėtų paaiškėti kitą savaitę. Lietuva viena paskutinių Europos Sąjungoje pradėjo taikyti gydymo metodą, kuris jau 2 dešimtmečius yra tikras išsigelbėjimas epilepsiją sergantiems žmonėms. Pirmosios procedūros atliktos Kauno klinikose. Mes atsiliekame, nes valstybinė ligonių kasa tik dabar patvirtino, kad pacientams implantuojamas 14 000 eurų kainuojantis stimuliatorius bus kompensuojamas. Negana to, tokių procedūrų poreikis Lietuvoje yra žymiai didesnis už valstybės kompensuojamą skaičių. Per pirmuosius metus Lietuvoje bus kompensuojama 20 tokių procedūrų. Kai vien Kauno klinikų domenimis stimuliatorius galėtų pagelbėti 2 gubai daugiau pacientų. Šis metodas jau sukurtas seniai ir jisai Jungtinėse valstijose pradėtas taikyti 1997-aisiais. Ir nuo to laiko viena po kitos turtingos šalis šį metodą pradėjo taikyti, įgyvendinti. Ir šiuo metu reikia pasakyti, kad Lietuva yra viena iš paskutinių rytų Europos ir visos Europos Sąjungos šalių, kur šitas metodas dar nebuvo taikomas. Kauno klinikose šiandien pradėtos pirmosios tokios chirurginės procedūros. 4 pacientams implantuoti stimuliatoriai, kurių dėka galima užkirsti kelią epilepsijos priepuoliui. Plokštelė kelių centimetrų pločio generatorius, kuris yra implantuojamas po oda kairėje pusėje, po raktikauliu, tokioje specialiai suformuotoje kišenėje. Ir paodžiu nuo jo yra nuvedamas laidas, kuris yra tokius spiruoklės elektrodų tvirtinamas prie kairiojo klajoklio nervo. Jau maždaug po pusmečio galėsim tikėtis efekto ir matysim, kokio efektyvumo sulaukiame. Tai tikrai ne ta stebuklinga kažkokia piliulė, kuris suveiks iš karto, jį tik įdėjus. Reikės kantrybės daug ir pacientam ir mums. Pacientai ir patys galės įjungti stimuliatorių ir sustabdyti be prasidedantį priepolį. Po procedūros daugumai pacientų priepoliai surėties ar taps lengvesni, sumažės traumų, kurias jie patirdavo sutrikus sąmoniai. Pirmasis procedūras Kauno klinikų neurochirurgams padėjo atlikti stimuliatorių gamintojo suburta tarptautinė komanda, kurią taip pat sudarė ir kvalifikuoti inžinieriai. Procedūros, kurioms buvo ilgai rengtasi, pavyko.
Pirma operacija, kadangi tai yra neįprasta, kaip pasakyti, metodika mums, tai truko ilgiau, 2 valandas, antra per valandą pavyko. Ar tai yra sudėtingos operacijos bendraja prasme? Bendraja prasme tai tikrai nėra kaip, kaip pavadinti, labai sudėtingos, tačiau reikalavo tam tikrų įgūdžių, ypač dirbant su elektrodais, kurie yra labai plonyčiai ir aplink nervą apsukti reikia tam tikrų įgūdžių. Šios dienos labai laukia 24 metų sūnaus, kuris nuo vaikystės patiria epilepsijos priepolius mama. Tikimės, kad pasibaigs priepoliai ir susitvarkys tas toksai, kaip pasakyt, šokinėjimas. Nes po kiekvieno priepolio yra labai sudėtinga, reikia ir poilsio ir visko, ir krenta ir darbingumas, ir gyvenimo kokybė. Tai yra para dienų išmesta šiaip sau lauk. Pasikeis jūsų gyvenimas? Tikimės. Nes iš tikrųjų dėl šitos priežasties ir kaip pasiūlė, net nedvėjojom, iš karto sakėm, kad taip, nes nėra kitos alternatyvos. Praėjus kuriam laikui po šios procedūros ir išmokus naudoti stimuliatoriumi, jaunam vyrui gali išsipildyti ir jos svajonė sukurti šeimą. Iki šiol jis tam nesiryžo, nes nenorėjo būti našta. Dabar jis tai galės pakeisti. Į Seimą prieš 2 metus su socialdemokratų partija išrinkti dabartiniai socialdarbiečiai pagaliau gavo, ko norėjo – valstybės dotaciją. Susidraugavę su valstiečiais, atskilėliai tikrai neprapuls, iš valstybės biudžeto gaus daugiau nei 200 tūkstančių eurų. Ar toks politikų elgesys ne šantažas valstybės ir mokesčių mokėtojų atžvilgių? Šantažas, man atrodo, yra nuo pat pradžių, kada naujai susikūrusi frakcija eina pas valdančiosios ir sako, kad mes būsim valdančiojo, jeigu gausim finansavimą. O šiaip normaliai praktika mes Seime ir savo atlygį gali nustatyti tik kitai kadencijai. Ne vienai kadencijai su socialdemokratų partija į Seimą patekęs Gediminas Kirkilas nieko blogo nemato, kad jo vadovaujama neseniai sukurta socialdemokratų darbo partija gautų iš valstybės piniginę solidžią dotaciją ir negana to ji būtų skiriama kartu su finansavimo krašto apsaugai. Šitas įstatymas nėra vien tik tai mūsų partijos finansavimas, čia yra ir daugiau sprendimų, pavyzdžiui, nuleidžiama kartelė. Tai yra ir mažiau procentų surinkusios partijos galės būti finansuojamos. Tiesą sakant, čia atstovai kaip tik tų mažesnių partijų irgi palaiko šitą įstatymą. Tai, o visa kita, tai čia yra tik tai aistros. Ir šiaip jau, kurios yra keliamas, to, kad konkurencijos baimė ir daugiau partijų dalyvauja, valstybės finansuojama daugiau galimybių, daugiau konkurencijos. Tai didžiausia konkurencija, aišku, mes sudarom socialdemokratams Palucko, kiek mažiau konservatoriams, bet jie matyt irgi įsipareigoja yra jiems, todėl labai aštriai čia kovoja. Prezidentė Dalia Grybauskaitė įstatymą dėl socialdemokratų darbo partijos finansavimo vetavo ir papildė naujomis įstatymų pataisomis. Tačiau jau ir šiandien neabejojama, kad šalies vadovės veto dar šį ketvirtadienį vyksiančiame Seimo posėdyje bus galutinai atmestas, nebent liktų tik kelios pataisos, tačiau jos tikrai neturėtų užkirsti kelio Gedimino Kirkilo partijai gauti pinigų. Lietuvos vairuotojai keliuose šį ryt stebėjo neįprastą vaizdą. Tankus ir kitą karinę techniką. Per šalį važiavo apie 300 kovinių sunkiasvorių mašinų, kai kurios jų sveria net 65 tonas. NATO technika judėjo į tarptautinių pratybų geležinis vilkas mokomasias pozicijas. Karinės pratybos lapkričio 4-18 dienomis vyksta Jonavos, Vilniaus, Švenčionių, Utenos, Ukmergės ir Molėtų rajonuose. Šiandien didžioji dalis pratybose dalyvaujančios karinės technikos juda iš Ruklos į Pabradės poligoną. Keliuose efektingai atrodo Vokietijos kariuomenės tankai ir kovos mašinos, Belgijos ir Čekijos pėstininkų kovos mašinos. Kovinė technika iš Ruklos judėjo Ukmergės kryptimi, vėliau ir autostrada Vilnius Panevėžys. Dalis technikos judėjo Utenos kryptimi, vėliau į Švenčionėlius ir Pabradės apylinkės. Technikos kolonos buvo lydimos karo policijos konvojaus. Iš pirmo žvilgsnio paprasta technikos perdislokojimo operacija reikalavo daug pastangų ir įvairaus derinimo. Pratybų metu didžiausias dėmesys skiriamas treniruoti ir vertinti brigadai Geležinis Vilkas, priskirtų NATO priešakinių pajėgų bataliono kovinės grupės ir Birutės Ulonų bataliono gebėjimus planuoti bei vykdyti gynybą, sąveiką atliekant bendras operacijas su sąjungininkais ir partneriais. Pratybose dalyvavo apie 3,5 tūkstančio karių iš 14 šalių. Lietuvos kariuomenė informuoja gyventojus, kad šie neįsigastų išgirdę šūvius, pirotechniką pamatė keliais judančią kovinę techniką. Kariuomenės atstovai praneša, kad pratybų rajone bus laikomasi gamtos apsaugos taisyklių, transporto priemonės judės tik keliais, išskyrus su žemės savininkai suderintose plotuose. Civilių kasdienė veikla nebus sutrikdyta.
Neseniai Lietuvos keliuose karinė technika sukėlė incidentą. Birželį Prienų rajono kelyje kilo avarija, kai pratybose kardo kirtis, perdislokuojant susidūrė 4 Amerikos kariuomenės šarvuočiai. Nesunkius sužalojimus tuomet patyrė 13 karių. Civiliai asmenys nelaimės metu nenukentėjo. Šiose pratybose dalyvavo virš 6000 karių ir 1000 karinės technikos vienetų. Taigi tiek žinių šį vakarą, o dabar kaip visada dalinamės informaciją apie orus. Gero vakaro su Jūsų televizija. Artimiausią naktį debesuota vietomis su nedideliais pragiedruliais. Žymesnio lietaus nenumatoma. Daug kur rūkas, vėjas pietryčių 50 m per sekundę. Žemiausia temperatūra 4-9 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesuota vietomis su pragiedruliais. Be lietaus rytą rūkas, vėjas pietryčių 50 m per sekundę. Aukščiausia temperatūra dieną 8-13 laipsnių šilumos.